Prabėgo vasara, kupina gausybės prisiminimų ir atostogų įspūdžių. Grįžome į darbus, pradėjome mokslus ir vis dažniau pastebime, kad mums sunku susikoncentruoti, susikaupti, vis kažką pamirštame. O mintys vis klaidžia vasaros prisiminimų labirintuose. Taigi, apie atmintį. Akivaizdu, jog būtina padėti mūsų smegenims įveikti adaptacijos prie vis didėjančio darbų bei mokslų krūvio laikotarpį. Drąsiai galima teikti, kad žmogaus smegenys yra pats sudėtingiausias mechanizmas visatoje. Sudėtingas neuronų tinklas kontroliuoja mūsų jausmus, judesius, atmintį ir protinę veiklą. Todėl natūralu, kad smegenims pavargus ar patiriant didžiulį krūvį, būtina jomis pasirūpinti ir suteikti joms reikalingų medžiagų, kad jos pasikrautų naują energiją. Vis kažką tyrinėjantis mokslininkai paskaičiavo, kad po atostogų mūsų smegenys visiškai atsipalaiduoja. Ir jeigu sulyginti prieš atostogas spręstas užduotis ir išspręsti panašias po gerų atostogų, pastarųjų rezultatai gali būti prastesni. Vadinasi, pailsėta buvo gerai. Tačiau kaip sugražinti smegenis į ankstesnį darbų tempą? Iš tiesų, po vasaros atostogų daugelis žmonių sako, kad sunku susikaupti, sunku pradėti dirbti, sunku mokytis, negali jie įsiblaškę yra. Galbūt dar klaidžioja vasaros atostogų prisiminimuose. Ir tuo atveju jie prašosi pagalbos, kaip galime greičiau būtų įsijungti tą intensyvę protinę veiklą. Tiesiog ir moksliškai nustatyta, kad smegenims įjungti į aktyvę protinę veiklą reikalingas kažkoks adaptacinis periodas. Nes smegenų energetikai, smegenų funkcijų aktyvumui pagerinti yra labai geras žinomas preparatas neurozanas. Tai yra vadinama protingoji kapsulė. Kokia yra šio preparato sudėtis? Tai yra bioaktyvios medžiagos. Šitą kapsulę eina be galo daug įvairių medžiagų. Tai ir mums žinomi B grupės vitaminai, kurie reikalingi smegenų veiklai. Tai ir Q10 kofermentas, ir omega-3 riebiosios rūgštis, ir antioksidantai, ir fosfatidilserinai, cholinai. Žodžiu, tų medžiagų yra labai daug. Ir jos visos padaro savo gerą darbą. Kokį darbą jos daro, kaip jos veikia? Jos aktyvina galvos smegenų funkciją, gerina protinę veiklą, pagerina darbingumą, be to ir psichoemocinę būklę stabilizuoja, pagerina. Be to ir veikia, tinka ir jaunesniem, ir vyresniem žmonėm. Senstant, ta prasme, nes daug medžiagų šitų su amžium taip pat smegenyse mažėjęs ir reikia papildyti. O kam būtent jūs rekomenduotumėte Neurozan visiems po atostogų? Ne tik po atostogų. Aš rekomenduočiau ir rudenį, ir pavasarį, o vyresniems žmonėms galbūt ir kitais metų laikais. Neurozanas tai nėra cheminis preparatas. Ir daugelis ypač jaunų žmonių nenori chemijos naudoti. Nenori nuo tropų, juos dirgina galbūt, pašaliniai veikimai visokie yra. Jie mieliau renkasi maisto papildus vadinamus. Ir todėl Neurozaną aš tikrai rekomenduoju visiems jauniems žmonėms, kuriems sunkiau mokyti, sunkiau įsiminti, kurie patiria didelį psichinį krūvį galbūt, įtemptai studijuoja, dirba, žodžiu, patiria stresus ir darbe galbūt, ir vyresniems žmonėms, senstantiems, papildyti tam tikras medžiagas. Vartodami Neurozan būsite atidesni, labiau susikaupę, pasijusite linksmesni ir pažvalėję, sumažės įtampa ir nerimas. Natūralu, kad tokia gera dvasinė bei emocinė būsena padės pasiekti gerų rezultatų ir moksle, ir darbe.